Sveiki, mano draugai iš YouTube'o. Smagu, kad jūs mane įsijungiat, žiūrit. Gal kai kurie tik tai klausot. Rudenėja ir dėl to mes su komanda pasitarėm, kad reikėtų grįžti prie rimtų darbų. Žmonės reikėtų nuteikti, rimtai dirbti. O ką mes galim nuteikti ir ką mes galim padaryti, tai tiesiog pasidalinti savo patirtim, kaip kurti verslą, kaip jį valdyti, kaip galbūt kartais rasti investuotoją, o gal kartais kaip ir parduoti. Neapsigaukit, šitas video nebus toks sudėtingu turiniu, dėl to tiem, kam verslas dar anksti, bet ne kartą yra galvoja, o kas būtų, jeigu aš laimėčiau loterijoje pinigų? Esat susimastęs, kas būtų, jeigu jūs laimėtumėt loterijoje pinigų? Dabar sustabdykit video, eikit į komentarus ir parašykit. Kur investuotumėt pinigus, jeigu staiga imtumėt ir laimėtumėt loterijoje? Galit net parašyti sumą, kiek jūs norėtumėt laimėti loterijoje ir kam būtų skirti tie pinigai, kur nueitų ta investicija ir ką jinai jums sukurtų. O labiausiai patikusią man idėją aš apdovanosiu ir padovanosiu loterijos bilietų už 100 eurų. Taigi eikit, komentuokit, o šitas videoblogas bus apie tokį džiazą. Mes džiazuosim, bet ką tai reiškia, jau pamatysiu to netrukus. Šitam rajone aš apsilankau kartą į mėnesį, tai 100%, o kartais net ir dažniau. Taip sakant, kažkas 20 dienų, čia visai netoli Kerpuose ir visą laiką kaifuoju nuo šito Vilniaus grožio. Ar jums irgi toks pats? Man šita vieta tai yra fantastinė. Ir man šitas Konstitucijos prospektas visą laiką asocijavosi su kažkokia tai kilimu, pasiekimais ir užsibrėžtų tikslų siekimu. Nežinau kaip jūs, bet aš ne kartą esu pasvajojęs, kad o kas dabar būtų, jeigu aš laimėčiau loterijoje milijoną? Arba o kad man dabar iš dangaus nukristų pinigai, nes aš sakyčiau, loterijoje tikimybė laimėti yra labai labai panaši negu sulaukti iš dangaus krentančių pinigų. Nemanot? Nu visko būna, rodo ten tuos Al Capone's filmus ir taip toliau, ten sproksta automobilis, įsibarsta pinigai ir jie pradeda kristi iš dangaus. Kažkas tai užlipa į dangoraižį ir išbarsto, bėgdamas per tiltelį, suplėšo savo portfelį ir išbyra pinigai. Tai loterija yra toksai dalykas, kur čia turėtų būti disclaimeris, kad mes neskatinam lošti loterijai. Tiesiog visada aš girdėdavau ir iš kitų žmonių, kad ašgi investuoju. Nu, aš einu taip kiekvieną dieną į darbą, bet va, savaitgaliais nusiperku vieną ar kitą loterijos bilietą, laukiu tenai sekmadienio, kada jisai bus išlošt. Ir jau kai išlošiu, tai jau tada startuosiu su savo verslu. Va, tuos pinigus nukreipsiu investicijom. Aš noriu tik tai pasakyti, kad dažnas esat girdėjęs irgi kitą anaiptol istoriją, kur žmogus laimi milijoną ir tą milijoną labai greitai praranda, išvaisto per artimiausius pusę metų. O žinot kodėl? Štai kad pas žmogų nėra kompetencijos. Kai tu po truputėlį uždirbinėji tos pinigus, kai tu po truputėlį investuoji į save, į vadybą, į finansinį raštingumą, po truputį turėdamas, tai yra vienos žinios gaus tą milijoną. Ir yra kitos, kada tu visiškai neturėjai pinigų arba turėjai jų labai labai mažai ir bam, to ant galvos nukrenta milijonas. Jūs tikriausiai ne kartą girdėjot apie tenai pripirktus automobilius, sudaužytus, draugam priskolintus pinigus ir visus kitus dalykus. Tai aš nežinau, tikiuosi jūs komentaruose neparašė, kad paskolinsiu draugui ir jisai negražins arba nusipirksiu daug brangių automobilių, nes man atrodo, tai būtų kvailiausia investicija. Bet šitą vlogiuką mes ne tik tai kalbam apie, kaip sakant, verslą ir apie lengvus pinigus, mes kalbam apie tai, kad iš tikrųjų galbūt čia geras būdas. Tai dėl to mes šiandien nusprendėm iš tikrųjų pabandyti palošti loterijoje. Dar kartą sakau, neskatinu dalyvauti azartiniuose lošimuose, neskatinu lošti, neskatinu prasilošti, nes pažiūrėsim, ką mūsų eksperimentas aišku parodys skaičiais, bet iš tikrųjų tikimybė laimėti loterijoje yra labai maža. Ir loterijoje lošti, arba kazino, arba dalyvauti azartiniuose žaidimuose reikia su kitu tikslu. Nepraturtėti, o iš tikrųjų gerai praleisti laiką ir turėti gerą adrenaliną, azartą ir kitus jausmus, kuriuos kelia būtent tas veiksmas. Aš tikrai esu ne kartą buvęs kazino,
ne kartą esu laimėjęs daug daugiau pinigų, negu aš atsinešiau arba buvau nusprendęs investuoti, tačiau aš tai nesureikšminau kaip instrumento užsidirbti pinigam ir nebuvo taip, kad kitą savaitę aš vėl tenai ėjau ir bandžiau tą laimėti. Tai yra atsitiktinumas, tai yra labai labai maža tikimybė laimėti, tačiau geras laikas ir plus laimėjimas tai yra kažkas tai wow ir tą reikia suprasti. Tai iš tikrųjų šitas video tai yra didelių darbų arba mūsų planų pradžia. Mes esam nusimatę turėti savo vlogiukę bloką, kur mes pradėsim verslą. Pradėsim verslą nuo labai mažų investicijų, nuo tokių investicijų, kurios gali sukaupti, net ir pasiskolinti, jeigu taip jau atsitinka ir taip reikia, bet kuris eilinis Lietuvos žmogus. Ir po truputį tą verslą bandysim auginti, eiti vis į brangesnį, didesnį. Nežinau, kaip mums pavyks, nes dažniausiai tokius sumanimus labai labai sunku išpildyti ir juos tikrai labai nelengva filmuoti, nes jie ilgai užtrunka, jie neturi dinamikos, jie būna neįdomus, juos reikia kažko tai praturtinti. Vat kaip šiuo atveju loterijos bilietais. Dažniausiai šitie verslai daromi su kažkokiais konsultantais, su žmonėm, kurie žino, kaip tą dalyką daryti. Su loterijos bilietais mes irgi neprašovėm. Aš sakiau, Regimantai, pasižiūrėk internete iš tikrųjų, ar yra kažkokios technikos, technologijos, gal yra, pavyzdžiui, kokie nors loterijos bilietai su skaičiukais kažkokiais, kurie labiau laimė, nes tikriausiai loterijos aparatai irgi leidžia kažkokias serijas ir taip toliau. Ir jisai atrado ekspertą. Tai kas tas ekspertas ir kaip jisai mums padės pradėti šitą verslą nuo loterijos bilietų, dar kartą sakau, tai yra tiesiog džiazas ir juokas, kad nebūtų iš karto darbiniai, tai yra tiesiog mes įsivedam tokią pradžią, pasidarom įdomesnę. Tikiu, kad ne vienas iš jūsų norėjo pabandyti paeksperimentuoti. Tai kas tas ekspertas, jau pamatysit visai netrukus. Davau žiavau, aš iki Bunastos ofiso, išsipakuoju čia savo visus žaislus. Va, Regimantai, žiūrėk, aš paruošiau mūsų eksperimentui. Tai žiūrėkime, čia yra 500 eurų, o čia yra 100 eurų, nes aš pažadėjau šito vlogiuko komentatoriui, kuris nurodys, kur geriausiai investuotų, jeigu laimėtų pinigus. Ir tam, kuris patiks, ne robotas dabar atrinkinės, o aš atrinkinėsiu tas, kas labiausiai patiks, kuris investuotų tuos pinigus, panaudotų laimėtus loterijos pinigus, mes jam padovanosim loterijos bilietų 100 eurų. Oi, fainai. Nu. Tai dabar tu man papasakok apie tą ekspertą, kurį tu pasikvietei, man atrodo, jis yra dzūkas, ar ne, jisai ne iš Vilniaus. Tai yra toksai kanalas Das LTU Films. Ir šitas žmogus turi hobį pirkti loterijos bilietus. Tai jo kanalas visas ir prasidėjo nuo bilietėlių trinimo. Tai jisai pirkdavo savo lėšomis tos bilietus ir trindavo ir žiūrėdavo, ką laimė. Ir jo visas tas hobis išaugo į tokį lygį, kad buvo sukurta netgi paroda apie jo bilietus. Tai tiesiog kalnai tų bilietų ir jisai tikrai turi patirties, žino, ką daro, pats supranta, kad čia nėra geras dalykas ir į šitą visą hobį žiūri kaip į pramogą, tikrai nei kaip būda užsidirbti, tai šiandien pas mus atvažiuos ir mus šiek tiek pagaidins, tai reiškia, kad nukreips, kaip geriau pirkti tos bilietus, kokius bilietus pirkti, kur, kada, nes mes visiškai nenusimanome, aš tikrai nesu pirkęs daug bilietų, Jurgi, kaip to? Aš esu pirkęs, anksčiau Lietuvoj buvo tokie mada pardavinėti iš automobilių. Ir aš esu ne kartą ėjęs su savo klasiokais į miesto centrą, į Alytaus centrą ir iš Žiguliuko ar iš Volgos esu pirkęs loterijos bilietų, trindau. Aš turėdavau taisyklę, kad reiškia, esu skyręs vieną litą, perku, jeigu laimiu du, tai nebeinvestuoju tų pinigų, jeigu pralaimiu, tai ką paverkiu ir šitas. Tai aš nuo pat pradžių, nuo pat vaikystės tą naudojau kaip laiko praleidimą, emociją ir taip toliau. Nu va, mes svečiuose turim kėdainiečius, ekspertus, kurie daugiausia matyt gali pasakyti mum apie loteriją ir apie loterijos bilietus, tai Šarūnas ir jo žmona. Tai Šarūno mes paprašėm, kad jisai mus pakonsultuotų, padėtų, nes ir džiazuodami norim turėti tam tikros naudos. Tai čia dabar šiek tiek pasikalbėjom apie tai, kokia galėtų būti strategija, nes jis yra žmogus daug nupirkęs, daug nutrynęs, daug laimėjęs ir tikriausiai pralaimėjęs. Esi kada nors skaičiavęs bendra? Skaičiuodavau kars nuo karto, ten kas pusmetį, kas metus savo kolekcijos kiek iš tų nelaimingų bilietų pinigų gaunasi. O galutinis variantas, jau kai jau buvau pabaigęs žaisti bilietais ir tie bilietai visi nuėjo į muziejų,
Tenais ta komanda, kur darė visą parodą, apskaičiavo, tai bilietais gavosi apie 11 maždaug tūkstančių iš nelaimingų. Gerai, tai jie dabar turi strategiją. Pas mane atvažiavo Arūnas iš Italijos, grįžo iš mūsų dabar naujausio projekto Šveicarijos tranzito, teisė pasitikrint, kaip jau jiem ten sekėsi ir ką jisai ten parvežė. O Regimantą su Šarūnu paleidžiu išleisti, kaip sakant, investuoti pinigų, ne? Turit kokius nors nusistatymus, kaip sakant, kiek pliuso išeisi? Kiek minuso išeisi? Kiek pliuso išeisi? Aš sakau, kad bus 534 eurai. Yra aš labiau toks pesimistas, aš manyčiau, kokie liks 205. Nu, tu Šarūnai turi? Nu, žiūrint pagal tai, kaip sėkdavosi man, aš spėjau, kad galtinai sumoja apie 200 eurų turėsi. O, tai dar blogiai. 300 minus. Gerai, tai vat, mes šitų video ir norim pasakyti, kad neskatinam lošti, prasilošti, nes kaip matot, investicijos nekokios, ar ne, kol kas į loterijos bilietus, bet kartais ir pasiseka. Nu tai ką, varam. Tai sėdim su Šarūnu ir Monika mašinai ir dabar galvojam susidaryti kažkokią tai strategiją, kaip išrušiuoti tos bilietus. Aš galvočiau, gal reikia pasiimti bilietų, kad būtų kiekvienoj parduotuvai, vat, nu, po 100 eurų išleisti. Ir kiekvienam pasiimti po 2-4-10 eurų bilietus, dar keletą, kad būtų 5 eurų vertės, nu, kad jeigu bus laimėjami, tai gali visai geri būti. Ir didžiausias kiekis turbūt, kad būtų 2 eurų bilietų, nes kiek tekdavo pastebėti, 2 eurų laimingiausiai būdavo. Gerai, taip, mūsų pirma statelė yra Nordika. Šarūnas turi pirmąjį šimtuką. Pirmas šimtas biletam. Kaip jauti? Ar šitie bus laimingi biletai? Šitie? Nu, blemba, iš čia spėčiau 20 eurų tikrai turėtų grįžti. Atvažiavom į Norfą, čia kur prie Litexpo netoli. Antras šimtas. Varom išleisti antrą šimtą svetimų pinigų. Išleidom antrą šimtą. Dar vieną krūvą bilietų. Trečias šimtas. Karoliniškių maksimų. Čia bus bilietai visai sėkmingi. Čia bus 30. Trečias šimtas. Paėmėm dabar biškį brangesnių bilietų. Jeigu bus laimėjimai, bus gal įdomesni laimėjimai. Monika sakė, kad jai labai sekasi degalinėse pirkti bilietus. Tai mes nusprendėm atvažiuoti Circle K, čia ant vakarinio aplinkelio, ir Monika išleis 100 eurų. Ketvirtas šimtas ar kelintas jau čia? Ketvirtas. Ketvirtas degalinė. Nu kaip manot, šitie degalinės bilietai ir bus laimingi? Nu, dėl degalinės dabar klaustukas, nes praktiškai beveik visus bilietus išpirkom, nebuvo daug pasirinkimo, tai gavos labai daug 1 euro vertės bilietų ir tokių brangesnių bilietų, kur nelabai smagu žaisti. Tai geriausia, kas buvo išpirkom ir po to jau liekanas paimėm. Dabar esam prie iki ir kelintas šešimtas. Sėkmės. One minute later. Čia, manau, bus laimingiausi bilietai. Daugiau brangesnių paėmiau, vienas tik 1 euro, tačiau kalnas 2 eurų, kalnas 5, keletas 10. Pasirink buvo ką. Pagalvojom, kad reikia dar mums surasti aibę. Būsim visus aplankę prekybos centrus, paskutinis šimtas. Ir šitas šimtas bus skiriamas laimėtojai komentaras. Tikėkime, sėkmingai išleisim, žmogui naudos gal bus. Šarūnas dabar rašo, kiek jisai mano, kad šitoje pravelėje bus pinigų laimėta. Tai čia yra suskirstyta parduotuvėmis, kiekvienas turi savo čekiuką. Vienoje krūvelėje yra po 100 eurų išleista. Ir rašom, kiek galima gauti atgal. Kiekvienas surašysim, Monika, Šarūnas, Jurgis ir aš. Ir pažiūrėsim, kuris yra tiksliausias spėjikas. Daugiausia šansų duodu maksimai. Tai žiūrėkit, visi kiekvienas turi po krūvą, davai ir aš vieną krūvą nutrinu ir varau dirbti. Tai davai pasidalinam krūvom ir viskas, kurią tu Regimantai rengiesi. Aš Rimi trinsiu. Rimi? Nu tai gerai, šitą. Iki Rygos gatvė palinkas. Gerai. Tai
tinkle. Jei rasi 3 simbolius, aišku, jeigu laimėsi pačioje prizą, jei rasi namą, laimėsi 20 eurų. Gerą dauną. Iš tikrųjų, čia galima labai išanalizuoti, kas kokį dangalą daro, gerą ar blogą, kaip ar sudėtingai organizuoti žaidimas ar ne. Nes kartais atrodo, kad dar kažkas bando ir apsupti tave, kad tu čia dar nesusiorientuotum tom žaidime. Bet su Kebra mes susitarėm taip, kas yra iki 500 eurų, tai yra eina į fondą, o kas yra viršui, tai dalinasi ir jie važiuoja savo povestuvinės kelionės. Tai jie sakė, suras 20 tūkstančių ir mes vietoj 500 pasikelsim iki 10 štukų. Tai va, su tokia tikimybė mes čia ir trinam viską, bet taip sudėtinga. Nu, pavyzdžiui, šitam, čia yra 2 laimingi skaičiai, tada turi surasti šitą arba čia laimingą tą skaičių. Nu, jau suprantu, kad ne o jaudinuosi, o akys raipsta, galvoji, kad lemba, kad praleisiu kažką. Tada antras, čia trini. Ir čia turiu surasti 3 seifus, nifiga, čia žuvytė ir perlas. Ir tada dar vienas žaidimas, trini, tada eilutėje turiu surasti 3 vienodus ženklus. Ar gal 2 šitam? Nesuradau. Ir tada ketvirtas žaidimas, automobilį laimėjau. Va, pažiūrim, ar gerai čia automobilis ar ne. Jei rasite simbolį namas, laimėsit 20 eurų. Viskas. Aš kaip trinikas traukiuosi iš tų pareigų, einu padaryti darbų dar. Ties paskutiniu savo bilietu, biškį geresnių simbolių gavau. Tai radau maišą, jisai reiškia dvigubas laimėjimas ir radau aukso simbolį. Galim pasižiūrėti, ar teisus. Auksas 10 ir kas maišų bus 20. Va, prašau, 50 eurų. Labai viskas susilygina į panašų mano spėjimą, kad gali būti tiek, kiek ir galvoju. O kiek jūs tai? Taip, mano spėjimas 70. O, čia jau perlipau visus kriterijus, jau čia geriau negu 70. Labai gerai. Mano krūva kaip tik baigės, galim paskaičiuoti. Tai 50, 60, 80, 85. 95, 105, 107, 109, 111 iš maksimus. Tai maksimus bilietai mums atnešė pelną netgi. 111 eurų iš maksimus. Nu, netikėta. Kad tai pliusą? Negalvojau, tikrai negalvojau, bet rinkaus tą krūvą, nes galvojau, kad čia didžiausi šansai bus laimėti. Nu, prašau, pasisekė. Asmeniškai daugiau 50 nebuvau laimėjęs iš bilietų. Tai turime jau rezultatus, visos 5 krūvelės nutrintos, visi 500 eurų išleisti. Ir rezultatai yra kokie? Tai rezultatas toks. Išleidom 500 bilietam antrinimo, laimėjom iš viso 325 eurus. Ir mūsų praradimas yra 175 eurai. Minusas. Minusas. O galvojau, kad mūsų bendras laimėjimas bus 200, tai pasirodė kiek geriau bilietai negu galvojau. Ir va, trumpai kalbant apie tai, kur geriausiai sekėsi. Tai Norfai laimėjimas 63 eurai, maksima, kaip ir galvojau, pagal bilietus geriausiai pasirodė, turim pliusą, 111 iš viso laimėta. Po to iki parduotuvė 62 eurai, Rimi parduotuvė 54. Ir iš Circle K degalinės tik tais 35 eurai. Vienintelė maksima padarė 11 eurų plius. Eilinį sykį, kaip ir savo kanalę rekomendavau, taip ir dabar rekomenduoju. Iš loterijų pinigų dažniausiai nepasidarysit. Todėl, jeigu negaila pinigų, galit savo pramogai nusipirkti bilietą, patrint, bet šito nepragyvensit, nepraturtėsit. Nebent jums baisiai pasiseks, bet realybė tokia, kad virš 3 metų pratyrinio bilietus, man baisiai nepasisekė. Tai šansų laimėt labai nedaug. Nu va, mėlėjai, kita diena, nes realiai fiziškai jau nespinės liežuvis. Filmavau video blogo pabaigą, bet jisai buvo toks nerišlus, toks neaiškus. Tai žiūrėkite, dabar noriu pasakyti apibendrinti. Tai vis tik investicija į loteriją yra nepelninga ir yra nenaudinga. Iš 500 eurų liko 325 eurai. Kito verslo pradžiai. Taigi noriu, kad palaikintumėt, būtinai pasubscribintumėt kanalą, jeigu nesubscribinat, labai šauniai judam link 20 tūkstančių. Labai tikiuosi, kad šitas turinys jums užėjo.
Jeigu turit idėjų, kaip turėtų jisai vadintis, nueikit į komentarus, parašykit pavadinimą, nežinau, užkuriu verslą, spaudžiu verslą, įkraunu verslą. Tai būtų didelė pagalba pavadinti ir turėti hashtagą šitos rubrikos. O ką? O mes baigiam, einam valyti stalų, tvarkytis po paliktų nuo bilietų nutrinimo šiukšlių ir jau susitiksim kitam blogiuke su kitu užkurtu verslu nuo 325 eurų. Iki greito, iki.